Tiesos akibrokštai. Šiandien mes turėsim tada dvi temelės tokias. Vieną temelę čia į klausimą. Gavau, ar laikytis mums Seno Tanakho švenčių. Today we have two topics, and the first one is should we celebrate feasts that are present in the Tanakh? Atsakymas būtų labai paprastas. Ne ir dar kartą ne. The answer would be very simple, no. Žinoma, kas nori, tai nebus nuodėmė. But of course, if anyone wants to celebrate these feasts, it won't be a sin. Kam patinka ekstremas? And who likes extremes? Bet kažkokios tai prasmės mums nėra. But there's no greater meaning in this. Trumpai tada, kaip įmanoma, pabandysiu paaiškinti kodėl. And I will try to explain this why it is briefly. Ir paimsiu platesniam kontekste ne vien tik tai kokią nors, ne tik Seno testamento šventės, bet aplamai visus Seno testamento įstatymus, trumpai. And I will even touch a broader context and not only see to those feasts, but also explain some of the things about the laws that are present in the Old Testament. Prisimint turim 3 taisyklės. We have to remember 3 rules. Visada studijuojant šventą raštą turim galvoj turėti šitas 3 taisyklės. Every time we study the Holy Scriptures, we must always have in mind these 3 rules. Kad šventas raštas skirtas 2 subjektams. That the Holy Scriptures are given to 2 subjects. Visi kažkaip galvoja, kad šventas raštas paimi skaityti ir visiems viskas priklauso. For some reason, people think that you take the Holy Scriptures and just read it, and it works like that for everyone. Bet ne, vykdyt ne viskas priklauso, kas parašyta. But it is not the case, and you mustn't. You don't need to fulfill everything that is written in the Tanakh. Nes Dievo žodis skirtas 2 grupėms. Because God's word is given to 2 groups. Žydams ir nežydams. To the Jews and to the non-Jews. Tai yra pirma taisyklė. Raštas skirtas viena dalis žydams, kita dalis nežydams. And so the Holy Scriptures are in one part given to the Jews and in another part given to the non-Jews. Iš to seka antra taisyklė. And from that follows the second rule. Yra 2 sandoros. There are 2 covenants. Žydams ir nežydams. One covenant for the Jews and one covenant for the non-Jews. Skirtingos sandoros. These are different covenants. Žydams duota per Mozę. The one given to Jews by Mozės. Ir nežydams duota per Adomą ir Nojų. And the one given to non-Jews through Adam and Noah. Ir iš antros seka trečia taisyklė. And from the second rule follows the third one. Yra 2 skirtingi įstatymai Biblijoje. In the Bible there are 2 different laws. 2 skirtingi įstatymai. 2 different laws. Pavadinkim tai tarsi 2 toros. We can call this thing 2 Torahs. Dekalogas ir Mozės įsakymai. The Decalogue and the Moses law. Arba trumpiau tariant, Dievo įsakymai ir Mozės įsakymai. Or even more briefly, God's laws and Moses laws. Pabrėžkim Dievo ir Mozės. And it is important to notice that there's the God's laws and then Moses laws. Kad suprastam, kad tai ne tas pats, 2 skirtingos rūšys įstatymų. So we should understand that these are different types of laws. Antra Karalių knyga, 21 skyrius 8 eilutė. 2 Kings 21:8. Gerai įsiskaitykim, kas ten parašyta. Įdėmiai. Labai įdėmiai šitą eilutę. Nebeleisiu Izraeliui iškelti kojas į žemės, kurią daviau jų tėvams, ir rūpestingai laikysis mano įstatymų ir įsakymų, kuriuos jiems davė mano tarnas Mozė.
It's very important to be attentive here. 2 Kings 21:8. I will not again make the feet of the Israelites wander from the land I gave their forefathers, if only they will be careful to do everything I commanded them, and will keep the whole law that my servant Moses gave them. Atkreipkite dėmesį, Dievas kalba tiesiogiai. And here God says, Yra mano įsakymai ir mano tarno Mozės įsakymai. there are the laws, there are two types of laws. There are the laws that I commanded, God commanded, and those that God's servant Moses gave. Pavyzdžiui, ortodoksiniam judaizme šitas nepastebimas dalykas. And for example, in the Orthodox Judaism, this distinction is not present. Jie Mozės įstatymus ir laiko kaip Dievo įsakymai per Mozę duoti. And they hold Moses' laws as God's laws that are only given through Moses. Iš tikrųjų nėra taip. But actually it is not the case. Nes Dievas atskiria, sako, mano įstatymai ir yra dar mano tarno Mozės įstatymai. Because God here differentiates between his own laws and the laws that are given by his servant Moses. Labai aiškiai Biblijoje jie yra išskirti. Padarytas skirtumas tarp jų. And in the Bible it is a very clear distinction between these laws. Dabar trumpai apibūdinsim, kas tai per įstatymai. And now we will briefly comment on these laws. Žinoma, tai, kas duota per Naują Adomą. And that part that is given through Adam and Noah. Čia yra ne žydams. This is not for the Jews. Bet ta Nojaus sandora pakartota yra ir per Mozę. But that Noah's covenant is also repeated through Moses. 40 Nojaus įsakymų pakartota sutraukta forma. The 40 commandments given to Noah are repeated by Moses in a briefer and a shorter form. Ir ta sutrumpinta forma Nojaus sandoros ir yra 10 Dievo įsakymų. And that shorter form of Noah's covenant is the Decalogue. Šita sandora, and this covenant, jinai privaloma tiek nežydams, tiek žydams laikytis. Visiems. This covenant must be followed by the Jews and by the non-Jews also. Kiekvienai protingai būtybei, nesvarbu, turi jis kūną ar neturi. These laws must be obeyed by every sensible being, even if it doesn't have a body or has a body. Ar jis yra dvasia nenusidėjusi ir už tai negavusi kūno? Either it is a spirit that did not sin and did not then gain a body. Privalo laikytis 10 Dievo įsakymų. This spirit must also obey the 10 commandments. Ar jis yra mirusio žmogaus siela be kūno? Or is it a soul that is has risen from a dead body? That soul must also obey those 10 commandments. Privalo švęsti sabatą. And that soul must celebrate the Sabbath. Ir laikytis visus kitus įstatymus. And obey all the other. Iš Dekalogo. And obey all the other commandments that are in the Decalogue. Toliau yra visi kiti įstatymai duoti per Mozę. Then there are the rest of the laws given by Moses. Atsimet, Mozė gavo ne tik 10 Dievo įsakymų, jis gavo labai daug įsakymų. Moses, as you remember, Moses did not receive 10 commandments, but he received a lot more. Jis gavo dar 613 įsakymų. He obtained 613 more laws. Tai va šitų įsakymų reikia laikytis tik tai žydams. And these laws must be only followed by the Jews. Kaip jau sakiau, tas, kuris gimė ne žydų, and as I have said, the person that is not born a Jew, jam priklauso tik tai Nojaus sandora, arba taip pat iš Mozės tik 10 Dievo įsakymų. That person must only obey the Noah's covenant or the 10 commandments. Tas, kurio abu tėvai yra žydai, but that person whose both parents are Jews, privalo laikytis Mozės sandoros, visų 613 įsakymų. Must obey the Moses covenant and all of those 613 laws.
Tas, kurio vienas iš tėvų tik žydas, and the person who has only one parent as a Jew turi galimybę pasirinkti, has the option to choose kurios sandoros laikytis. which covenant they want to follow, Nojaus ar Mozės. Noah's or Moses. Tai va. Kad tie įsakymai dekalogas pas Mozę ir visi kiti yra labai aiškiai išskirti. And the fact that those different laws are easily seen in the Bible, Matom iš 3 dalykų. we see from 3 things. Pirmas skirtumas tarp dekalogo Dievo įsakymų ir kitų įsakymų arba Mozės įsakymų. The first difference between God's commandments, the 10 commandments, and the other Moses law Yra tai, kad 10 Dievo įsakymų užrašė pats Dievas. is the fact that the 10 commandments are written by God. Tuo tarpu visus kitus įsakymus Dievas nerašė, rašė Mozė savo ranka. But all the other laws are not written by God, but by Moses. Koks be gali būti aiškesnis išskirimas tarp šitų dviejų įsakymų? Can there even be a more clearer difference between these laws? Pažiūrėkime Išėjimo 31:18. Let's see Exodus 31:18. Ten rašo. Baigęs kalbėti, Viešpats davė Mozei ant Sinajaus kalno 2 akmeninės liudijimo plokštės parašytas Dievo pirštu. Exodus 31:18. When the Lord finished speaking to Moses on Mount Sinai, he gave him the 2 tablets of the testimony, the tablets of stone inscribed by the finger of God. Labai aiškiai pasakyta, kad Dievas pats užrašė. It's very clearly stated that God himself wrote. Išėjimas 32 skyrius. Exodus 32, 15-16 eilutės. 15-16, lines 15-16. Mozė sugrįžo nuo kalno, nešdamas rankoje 2 liudijimo plokštės, abiejose pusė prirašytas. Plokštės ir jose rėžtos raštos buvo Dievo darbas. Moses turned and went down the mountain with the 2 tablets of the testimony in his hands. They were inscribed on both sides, front and back. The tablets were the work of God. The writing was the writing of God. Labai aiškiai pasakyta, 10 Dievo įsakymų užrašė ant plokščių pats Dievas. And it's very clearly stated that the 10 commandments are written on those tablets by God himself. Tuo tarpu visus kitus įstatymus kaip užrašė? And meanwhile, all the other laws are written. Pakartoto įstatymą 31:24. Deuteronomy 31:4. Kai Mozė pabaigė užrašyti šito įstatymo žodžius knygoje, 31:24. After Moses finished writing in the book of the words of this law, Mozė užrašė. and Moses wrote this. Manot, esminis skirtumas. And this is an essential difference. Štai kodėl Dievo įsakymai ir Mozės įsakymai. And here, why it is differentiated, that there are God's laws and Moses' laws. Vienus Mozė užrašė, kitus Dievas užrašė. One laws are written by God, the others are written by Moses. Tai, ką užrašė žmogus Mozė, jau yra ir dieviškos minties. Ir yra nuo žmogaus daug dalykų. And what is written by Moses is in part from God, but in part also from a human. Už tai Tora yra ir Dievo, ir žmogaus kūrinys. And so Torah is a creation by God and by human. Skirtingai nuo ortodoksinio judaizmo mes sakom, kad ir Dievo, ir žmogaus. Ortodoksinis judaizmas tik Dievo kūrinys. And we do not say, as the Orthodox Jews, that the Torah is only from God. We say that the Torah is also from God and from a human. Dar daugiau, netgi Mozė, kai perrašė tos 10 Dievo įsakymų į Torą, irgi rašė tą pačią knygą, kurią Mozė savo ranką užrašė. And even more, when we even talk about those 10 commandments that Moses also wrote down. Irgi įnešė nuo save žmogiško subjektyvumą užrašydamas. Also brought into those commandments his own subjectivity. Septuaginta mums aiškiai sako, The Septuagint clearly states kad 10 Dievo įsakymų yra 10 žodžių. that the 10 commandments are 10 words. Graikų kalboje dekalogos yra 10 žodžių. And the Greek decalogos, it means 10 words. Visi įsakymai buvo po vieną žodį.
all of the commandments were written in one word. Nu, Mozė atrodė, kad ne viskas bus žydams aišku, jeigu vienu žodžiu apibūdins. But for Moses, he thought that those wouldn't be clear enough for the Jews, so he expanded those. Pavyzdžiui, negeisk. And for example, do not desire. Mozė pagalvoja, kad žydai nesupras. Moses thought that the Jews will not understand. Reikia pakonkretizuoti. And he said that this statement needs to be more concrete. Ir vardina, negeisk jaučio, asilo, žmonos, vergo, vergės. And then starts to name concrete objects that a person should not desire, like ox, goats, and a neighbor's wife, and such. Ir jokio daikto, kuris priklauso tavartimui. And do not desire a single thing that belongs to your close one. Mozė gyvena patriarchaliniai vergoviniai visuomeniai. And Moses lived in a patriarchal and a slave society. Normalu, kad jis taip mąsto. It is normal that he thinks like this. Kad daiktas yra ūkinis padargas, gyvulys, žmona, vergas. That a property is an animal, a person. Paaiškino. And he explained these things. Tam laikmečiui gal ir gerai žydai ir suprato kažką. And for those times maybe it's good because the Jews understood something. Šiandien jau tai vėžiausi. Today this is strange for us. Negeisk asilo ir žmonos ir jokio daikto. To not desire any object or a donkey or such things. Taip pat ir antrą įsakymą šiek tiek Mozė paaiškina plačiau. And also the second commandment is expanded on by Moses. Blemba vis tiek galvoja, dirbs jie tuos stabus. And Moses still thought that they will still make his nation will still make idols. Galvoja, vienu žodžiu čia jie nepaklausys. Kaip Dievą myliu, jie pasidarys stabų. And Moses did not trust his nation that one word will be enough, and he thought that they will still make idols. This won't be enough. Bet nieko, galvoja Mozė. But then Moses said that Moses had a plan. Aš pasirūpinsiu, kad nedarytų. And he made it so they wouldn't make idols. Dievas pavydus Dievas, sako. And then he says that God is envious, jealous. Keršiantis iki 3-4 kartos. That he revenges until the 3rd or 4th generation. Esam dar žydų tokia primityviai sąmonė, kurį laikėsi dar tik ant baimės. And while in those times the Jewish consciousness was very primitive. Tuo laiku labai buvo gal ir pozityviai Mozė pat. And because they had a primitive consciousness and were more driven by fear, it was a good thing that Moses explained that thing in more detail. Šiandien tas rėžiausi. Today these things sound strange to us. Arba gerbk tėvus. And or the other commandment, respect your parents. Tai buvo vienas žodis senąją hebrajų kalbą. This was in the old Hebrew. This was only one word. Galvoja Mozė, negerbsi niką. But Moses thought that they will not respect their own parents. Aha, su antru pagazdinau šiek tiek, kad baudžiantis ir piktas. And then Moses thought that with the second commandment I made it so that they are afraid that God punishes. Su penktu meduolio pagalba padarysim. And then the fifth one, to convince them to obey this thing, I will put it in a way that they will think that they will get presents for this. Ir prirašo prie to įsakymą, kad tau gerai žemėje sektųsi. And then to that commandment, Moses expands that commandment and writes that to respect your parents so that you would have luck on earth. Supras, gerbsi tėvą ir motiną,
And then you can understand that if you respect your parents, gyvuliai gerai veisis, that your animals will breed well, derlius geras užaugs, that you will have a great harvest, sveikatos turėsi. that you will be healthy, Motyvas. and then you will have motives. Dabar visi supranta, kad tai kelia šypseną. Now we all understand that this only raises a smile. Nes dvasinis žmogus tėvus gerbia ne todėl, kad nori, kad jam gyvuliai veistųsi arba turto turėtų. Because a spiritual person does not respect his or her parents because they want that their animals would breed, or they want riches. Jis natūraliai jaučia pagarbą ir dėkingumą. That person naturally feels respect and for their and generosity for their parents, Už gyvybę, už rūpestį. for life and for care. Žydai dykumoje daugumą aišku nejaustų to. But of course, the Jews in the desert in those times wouldn't feel Tai that. juos galima materialinių palaiminimų prosperity pavilioti šiek tiek. And then they can be lured to follow this commandment by promising various presents. Nori uždirbti gerą atlyginimą, tai tėvus gerbk. And then Moses simply puts it: if you want to profit, you must respect your parents. Apie nedekalogą tai aš jau nebekalbu. But I'm not even talking about not the Decalogue, the other laws. Tai todėl tyrinėjant raštą, skaitant Bibliją, visada turim turėti omeny, And so when we are reading the whole scriptures, we always have to have in mind that kad kiekvienoje eilutėje yra tiek amžina dieviška gili prasmė. that in every single line there's an eternal God's truth. Tiek forma, kurią žmogiškai užrašė Biblijos autorius žmogus. That content that is from God, but there also is the form that is written by a human. Pats parinkdamas pavyzdžius, apibūdinimus, savokas. And that person, in this case Moses, he himself selects various examples, various concepts that he knows. Kaip jam tuo metu ir tais laikais atrodė. And those concepts are grown in those circumstances that he lived in. Taigi mums skirtingai nuo ortodoksų ir nuo krikščionių teologija yra kai kas kita. And in our theology differs from the Christians and from the Orthodox Jews. Žydam, ortodoksam ir krikščionims fundamentalistam teologija tai kaip įvykdyti viską, kas čia parašyta. For the Orthodox Jews and the Christian fundamentalists, their only theology is how to fully obey those laws, literally. O mums reikia daugiau smegenis jungti, But for our theology, we need to turn on our brains. kad atskirt, kas čia yra laikina to meto forma praeinanti ir kas yra amžinas dieviškas turinys to eilutė. So that we could differentiate what is only a passing form, that is the circumstance of these texts being written in old times, and what is the content that is from God. Gerai, čia trumpą ekskursą padariau, šiek tiek į šalį. And so briefly I talked about this. Grįžtam prie tų trijų kriterijų, kad du įstatymai yra išskirti. Now let's return to the criteria that the two laws are differentiated. Vienas kriterijus išsiaiškinom, kieno ranka užrašytas. And the first criteria is now known to us. We differentiate by the fact that one law is written by God, the other one is written by Moses. Antras kriterijus bus, And the second criteria will be kuris įstatymas įdėtas į Dievo sandoros skrynią ir kuris neįdėtas. which of the laws is put into the covenant chest and which of the law is not put in that chest. 10 Dievo įsakymų buvo įdėti į sandoros skrynią. The 10 commandments were put into that covenant chest. Paskaitykim pakartoto įstatymą 10 skyrius nuo 1 iki 5 eilutės. Deuteronomy 10:1-5.
Viešpats man įsakė, išsikirsdink 2 akmeninės plokštes, kaip pirmosios buvo, ir ateik pas mane ant kalno. Padirbink medinę skrynią, aš ant plokščių užrašysiu žodžius buvusius sudaužytose plokštėse. Plokštės įdėk į skrynią. Iš akacijos medžio padirbinau skrynią. Iškirsdau 2 akmeninės plokštės, kaip pirmosios buvo, ir užkopiau į kalną laikydamas plokštės rankose. Viešpats tose plokštėse įrašė, kaip ir pirma 10 įsakymų, matot, Dievas savo ranką įrašė įsakymus, kurios viešpats jums kalbėjo iš ugnies, kai tauta buvo susirinkusi ir padavės man. Sugrįžęs nuo kalno, įdėjau tas 2 plokštės į skrynią, kurią buvau padirbinęs, kaip man viešpats buvo įsakęs. Ir jos ten yra. At that time the Lord said to me, chisel out 2 stone tablets like the first ones and come up to me on the mountain. Also make a wooden chest. I will write on the tablets the words that were on the first tablets which you broke. Then you are to put them in the chest. So I made the ark out of acacia wood and chiseled out 2 stone tablets like the first ones. And I went up on the mountain with the 2 tablets in my hands. The Lord wrote on these tablets what he had written before, the 10 commandments he had proclaimed to you on the mountain out of the fire on the day of the assembly, and the Lord gave them to me. Then I came back down the mountain and put the tablets in the ark I had made as the Lord commanded me, and they are there now. Dekalogą įdeda į sandoros skrynią, o visų kitų įsakymų neįdėjo. So the 10 commandments are put into that covenant chest, but the remaining laws were not put in. Apie tai, kad neįdėjo, paskaitykim pakartoto įstatymą 31 skyrius. And let's read about that in Deuteronomy 31. 24 ir 26 eilutės. 24-26. Kai Mozė pabaigė užrašyti šito įstatymo žodžius knygoje, matot, Mozė savo ranką, kur užrašo, čia ne dekalogas, jis sakė levitams, kurie nešė viešpatės sandoros skrynią, imkite šitą įstatymo knygą kaip liudijimą prieš ir ją padėkite prie viešpatės su Dievo sandoros skrynios. Prie skrynios. After Moses finished writing in a book the words of this law from beginning to end, he gave this command to the Levites who carried the Ark of the Covenant of the Lord. Take this book of the law and place it beside the Ark of the Covenant of the Lord your God. Matot, vienas įdėtas, kitas įdėtas. Labai aiškiai skirti šitie įstatymai. And we can see that these laws are differentiated by the fact that one of the laws, the 10 commandments, are put into the Ark of the Covenant, the covenant chest. The others are put beside that chest. Kad Mozė gavo 2 rūšis įstatymų. Even Moses himself received 2 types of laws. Ir kodėl 2 rūšis? And why 2 types? Todėl, kad yra 2 grupės. Because there are 2 groups. Vieni įstatymai žydams. One laws are for the Jews. O kiti įstatymai ir žydams, ir nežydams. And the other laws are for the Jews and non-Jews. Taigi trečias skirtumas rodantis tarp tų įstatymų. And the third difference between those laws. Kad dekalogas buvo surašytas ant akmens plokščių. The Decalogue was written on stone tablets. O visi kiti įstatymai ne ant akmens plokščių, ant papyrusų ar pergamento. And the other laws were written not on stone tablets, on papyrus or pergament. Taigi 2 įstatymų rūšis. And so 2 types of laws. Vienas įstatymas vadinamas tobulu. One law is called the perfect one. 19 psalmė. Psalms 19. 8-9 eilutės. Psalms 19, 8-9. Viešpatės nuostatai teisingi, jie džiugina širdis. Viešpatės įsakymas tyras, akims duoda šviesybę. Viešpatės baimė gryna išlieka per amžius. Viešpatės sprendimai tiesa, visi iki vieno teisingi. Ir 7 eilutę dar paskaitysiu prieš tai. Tobulas viešpatės įstatymas, jis gaivina sielą. The law of the Lord is perfect, reviving the soul. The statutes of the Lord are trustworthy, making wise the simple. The precepts of the Lord are right, giving joy to the heart. The commands of the Lord are radiant, giving light to the eyes. The fear of the Lord is pure, enduring forever. The ordinance of the Lord is sure and altogether righteous. Taigi sako tobulas įsakymas. And so it is said that the law of the Lord is perfect. Ką reiškia tobulas? What does it mean to be perfect? Reiškia neturi jokių trūkumų. It means that it does not have any deficiencies. Tačiau apie kitą įsakymą raštas sako kitaip.
But about the other law, the scriptures talk about in a different manner. Ezechielio 20:25. Ezekiel 20:25. Ten sako, tad ir aš daviau jiems, žydams, klaidingų įsakymų ir tokių nuostatų, kurių laikydamis jie negalėjo gyventi. I also gave them, Jews, over to statutes that were not good and laws they could not live by. Negali gerai gyventi, laikydamasis tų įstatymų. And so it is said clearly that you cannot live by these laws. Nes tada Dieve apsaugo, kad jų laikytis. Because these laws are horrendous. Pragaras. Hell. Kad jų visų laikytis tai yra pragaras. To obey all of these laws is hell. Ir dar jie klaidingi. And they are false. Iš esmės, bet žydams duoti. In essence, but they are given to Jews. Tai yra dvi rūšis įstatymai. Iš to jau galim daryti dedukcinę išvadą. 10 Dievo įsakymų tobulas įsakymas. Visi kiti netobulas įsakymas. Yra klaidingų įsakymų. From these things we can make a deductive conclusion that the Decalogue is a perfect law. And the one that is given by Moses, the Moses law is one that is not good. Dabar klausimas, kodėlgi to žydus taip Dievas nuskriaudė? But then the question is raised, why did God punish the Jews in such a way? Kodėl jiem tokią nepakeliamą naštą užkrovė? Why did they receive such a hard burden? Netobulų, klaidingų įsakymų ir dar jų nesilaiko, jos nubaudžia. And those deficient laws, and even deficient laws that are hard to follow, and when they naturally fail to follow them, they get punished. O čia jau reikėtų šiek tiek kabalos. To explain this, Kabbalah is needed. Skirtingai nuo, pavyzdžiui, rytietiškos reinkarnacijos, differently from the Eastern reincarnation, kur nuo pat pradžių atsiranda atskiros individualios sielos, where from the start there appears individual souls. Ir jos vis reinkarnuojasi. And those separate individual souls constantly reincarnate. Kabaloje ir Biblijoje yra sielų skilimas. In Kabbalah and the Bible there is a break of the souls, a shatter of the souls. Iš pat pradžių buvo viena bendra siela. From the beginning there was only one common soul. Vienas žmogus. Only one person. Paskui jis skilo. But then gradually that person shattered į dvi dalis. Into two parts. Paskui dar skilo. And then shattered further. Na, priklausomai kiek pasiduodavo nedoriem troškimam. Relative to how much that person gave into sin. Dvasinėme pasaulyje. In the spiritual world. Galiausiai pasiekė tokį lygį, kai buvo jau nemažai tų sielų. Finally, through those shatterings, it reached a level where there were a lot of souls present. 600,000 tų sielų. About 600,000 of those souls. Viena iš tų 600,000 pati svarbiausia buvo siela vardu Izraelis. And one of those souls out of the 600,000 souls was the most important one, and that soul was named Israel. Ir į dvasiniam pasaulį pasidavė nuodėmei labiau negu kitos. And that soul in the spiritual world gave in to sin more than the other souls. Žodžiu, prisidirba daugiau. And that soul sinned more. Ir buvo nutremta dar žemiau į mūsų pasaulį. And that soul then was banished to our world. Kuo žemiau kai siela krenta, tuo daugiau suskyla. And the farther the soul drops, the more it shatters. Į dalelių. Ir va ta Izraelio bendra siela nusidėjusi, čia žemė skilo į daug individų, kurie visi sudaro žydų tautą, atskirus asmenys. And the common Israel soul, the one soul,
was banished to the world, and there it shattered into them, and so today we have a separate individual. Kadangi yra tos bendros sielos dalis, And because those individuals are a part of that once common soul, jie kiekvienas turi kaltę už tą, kas įvyko dvasinėme pasaulyje, už tą nupuolimą. they must repay for that soul's sinfulness that was present in the spirit world. Kuris buvo didesnis negu kitų sielų. And that sinfulness was greater than the other souls. Todėl, kad išpirks savo nuodėmę, And so, as to repay the sins, Dievas uždėjo jiems papildomą naštą, papildomą įsakymą, gana sunku. God gave them an additional law, and that law is a hard one. Todėl kabalistas gali pasakyti, And so a Kabbalist can explain, kad šie visi kiti Dievo įsakymai nedekologiniai and that all other laws that are not the Decalogue yra liudijimas, kad žydai, kai kol buvo bendra siela, nusikalto labai smarkiai. It is evidence that when the common souls were still present, the common soul Israel made great sins. Prisiminkim tą vietą iš Švento rašto, Let's remember that place in the scroll of scriptures, kur tą Mozės įstatymą Mozės savo ranką surašo ir neįdeda į sandoros skrynią. where Moses writes down the laws by his own hand and does not put that law into the covenant chest. Kaip įvardina tą įsakymą raštas? How is that law described by the Holy Scriptures? Atsiverskim pakartoto įstatymo 31 skyrių dar kartą. Deuteronomy 31. Ir skaitykim dar nuo 24 iki 26 eilutės. Let's read again from the 24 to 26. Kai Mozė pabaigė užrašyti šitą įstatymą žodžius knygoje, įsakė levitams, kurie nešė viešpaties sandoros skrynią, imkit šitą įstatymo knygą, dėmesio, kaip liudijimą prieš jūs ir ją padėkit prie viešpaties su Dievo sandoros skrynios. After Moses finished writing in a book the words of this law from beginning to end, he gave this command to the Levites who carried the ark of the covenant of the Lord. Take this book of the law and place it beside the ark of the covenant of the Lord your God, and there it will remain as a witness against you. Šitas įstatymas, kuris nėra dekalogas, And so this law that is not the Decalogue sako, yra liudijimas prieš jūs. is a witness against you. Prieš ką, už ką, kodėl? And then why is that? Why? For what? Ja, mes žinom, kad mes atsinešam tą kaltę jau iš dvasinio pasaulio. But we know that we carry this punishment from the spirit world. Mūsų likimas ir sėkmė, Our fate and luck juk priklauso ne tik nuo praeito gyvenimo vien. does not only is not only given by the lives that we lived previously, Bet ir priklauso nuo to, kai mes buvom dvasios ir už ką mes buvom nubūstos, kad čia atsidūrėm. but also our fate is driven by our actions that were committed in the spirit world. Mums nereikia konkrečiai žinoti to, ką mes darėm, We do not need to concretely or specifically know what we did, nes kam? because for whom Tik tai tą taisysim, will we only try to repair those things that when we sinned in the spirit world? ne, mes turim visose srityse būti tobuli, tada vėl pakilsim atgal. We have to advance not only that advanced in all aspects, not only trying to repay the sins that were committed in the spirit world, but in more and other aspects we have to Tyrinėjam save rašto šviesoj, and we have to explore ourselves in the light of the Holy Scriptures, randam netitikimus and we find discrepancies, ir taisom save. and then we try to fix ourselves Visus, kiek tik yra. and try to
fix all the aspects of ourselves. Nes egzistuoja toks įdomus dalykas, kaip sielų tas dalinimasis, dauginimasis. Because there exists such an interesting thing of when the souls, the number of souls grows greater. Todėl dabar dar dėmesio labai įdomus dalykas. And here there's another interesting thing. Ir nuo mūsų sielos kažkokia tai dalis atskyla. And from our own soul, some parts break off. Nuo kito žmogaus dar dalis atskyla. And from another person, some parts also break off. Gal dar nuo trečio. And even from a third person, this can happen. Susijungia, sudaro naują sielą. And these connect and make up a new soul. Kuri lygiai taip pat turi pataisyti tai, ką mes padarė blogo, nes tai yra mūsų dalis. And that soul needs to fix things that are bad and to fix its own bad aspects. Because it's a part of us, made up of us. Nėra romantinis mitas, kad egzistuoja giminingos sielos. It's not only a romantic myth that there exists souls that are close to each other. Tai yra viena iš pagrindinių kabalos tiesų. It is actually one of the most important truths of the Kabbalah. Jeigu pamačiau, kad žmogus yra mano artima siela, and if I notice that a person is a close soul to me, tai arba jos siela turi mano sielos dalį. It means in this case that that person's soul has a part of my soul. Arba aš turiu jos sielos dalį. Or I have that person's part of the soul in my soul. Kodėl dvasia sielas Biblija lygina su ugnies liepsnom? And why is it the case that in the Bible the souls and spirits are compared to fire? Labai gražus, labai prasmingas palyginimas. But because it's a very meaningful comparison. Juk dega žvakė. When a candle burns, aš nuo to žvakės prisidegiu kitą žvakę. I can lit another candle from that candle. Trečią, ketvirtą. A third or fourth one. O ta žvakė, nuo kurios prisidegėm, ugnis nesumažėja. But the fire that is present on the first candle does not diminish. Va tas pats yra su mūsų siela, nuo jos gali dalelė atsiskirti, sukurt sielą, tai tarsi toks dauginimas biologiniam pasauliu, bet čia tik tas biologiniam pasauliu dauginimas tik atspindys to dvasinio reiškinio. And in this case it will be a sort of a reproduction of souls that breaking off those breaking parts of a soul is a sort of reproduction in the biological realm, but these are only analogs to what happens in the spiritual realm. Jeigu mano siela mirties metu ar po mirties pasidalins, sakykime, 10-15 sielų. And if my soul after my death shatters into 10 or 15 souls, mano siela nuo to niekiek nesumažės. My soul will not diminish from that action. Taip ir ta ugnis ant žvakės. Just as the fire will not diminish from that first candle. Netapo mažesnė, jeigu nuo jo prisidegėm ten 10 žvakių. That fire did not become smaller because we lit other candles from it. Tik tai įdomus dalykas, kad tos sielos, kurios nuo manęs atskilo, jos turės mano likimą. But an interesting thing is that the souls that are the result of my soul shattering will have the same fate as mine. Sielos keičiasi, taip pat mutuoja. The souls change and they mutate. Jos nėra kaip pasidūsus atma nekintant, tokia pati visada, kurios kitimas nepaliečia. They're not an atma that doesn't ever change and stays constant the same. Atskilusi sielos dalis nuo vienos susijungia su kito žmogaus sielos dalim. The soul that has broken off from another soul then connects with another soul. Todėl turi ir bruožus charakterio ir vieno ar kito asmens, vienos ar kitos sielos. And that person has characteristics that are
a mix of one and another soul. Lygiai ne tik bruožus turi, bet ir likimą. And in the same sense, not only the characteristics are gained, but the fate is also inherited. Bausmės už mano padarytas nuodėmes. The punishments for my sins. Arba atlygį už mano padarytus gerus darbus. Or rewards for my good deeds. Nes tai yra tas pats mano aš pasidauginęs. Because that is the same I that is multiplied. Ji dalyvavo darant blogą ar gerą. The same soul participated in the good and evil. Todėl vienodai atsakinga, vienodai priklausai užmokestis, kaip ir man. And so the same responsibility is present, the same rewards are present. Lygiai kaip ir likimas bus maišytas, miksas. And it is the same case when a soul is mixed. Jeigu turės dar kito žmogaus sielos dalį. When a soul will have a part of another soul. Tai ir to žmogaus ir likimą, ir bruožus. Then that soul will also gain the fate or the punishments or the rewards that are given to that other soul. Visai kaip kūniškam lygmenį. Almost exactly as in the bodily level. Vaikas iš tėvų perima bruožus. A child inherits characteristics, genes. Rasę, odos spalvą. The race, skin color. Ir taip toliau. Tai va čia tas garsusis dėsnis. Visa, ką matom čia, šitam apčiuopiamam pasauliui, aukštesnių ir subtilesnių lygmenį egzistuoja dvasiniam aukštesniam pasauliui. And so this is the natural law that everything that exists here is repeats itself in a more subtle and higher way in the spiritual realm. Matydamas augalo šakas gali pasakyti ir apie šaknį šitą. And when you see the surface of a plant, you can even talk about the roots of that plant. Tai va, nesigilinsim ką ir kas padarė. Now we will not delve deeper into who has committed what. Tik Biblija preiškia taip tokia mislingai formai, ką padarė Izraelis tą bendrą sielą. But the Bible tells us what Israel did in a mystical, not a mystical way, not certain way, symbolical. Yeah, symbolical, hidden way. Prisistatė aukštesnę gyvybės formą žemėn. And a higher life form appeared on earth. Pamatė Jokūbą. Saw Jacob. Ir jį užpuolė. And attacked him. Mušėsi. And the higher life form and Jacob fought. Išsuko jam koją. Then Jacob's leg was injured. Sako, kas tu, žinai? And then asks him, do you know who you are? Sako, kas, Jokūbas? But then he says, no, I'm Jacob. Koks tu pavelnių Jokūbas, tu Izraelis? But that life form says that you're not Jacob, you're Israel. Atskleidžia apie tą sielą. Ir paaiškina, kodėl Jokūbas čia atsidūrė žemėje. And then it is explained why Jacob is here on this earth. Sako, tu kovoji su Dievu ir su žmonėm. The life form says that you fought with God and with people. Reiškia, buvo priešiškas kitom sielom žmonių. And so it means that the common soul was an enemy with other people. Ir buvo priešiškas Dievui. And even an enemy to God. Štai. Ir už tai gauna ne tik tai, kad bausmę, persekėjimus. And for that they receive not only a punishment. Šitos Jokūbo sielos išeina visi žydai. And from the Jacob soul all the Jews come. Bet ir didesnį įstatymą.
And they also receive, next to those punishments, another law. Jiem tai yra atpirkimas šitas įstatymas. And this law is a form of repayment for their sins. Sunkus, nepraktiškas, nesąmoningas, netgi kvailokas. And this law is hard, unpractical, unsensible, and a little stupid. Bet va tame ir yra, va čia yra bausmė. But it is how it is because it is a form of punishment. Išlaikysi, išsigelbėsi. And if you hold it through, you will be saved. Kita vertus, čia dar yra gudrybė šitam įstatymui. But in another way, there's wit in this law. Jis padarytas taip, kad tiesioginės prasmės tu niekaip negalėsi nesulaužęs išsilaikyti. Niekaip. It is made in such a way that it is not possible to not break it when it is interpreted in a literal sense. Skaitykim visą istoriją nuo pat pradžios, nuo pat Egipto. We can read the whole history starting from Egypt. Laužė įstatymą. They constantly broke the law. Kodėl? Why is it? Ar jie tokie bjaurūs? Are they so evil? Ne, padaryta taip, kad tiesioginės prasmės tu negali įsilaikyti. It is made so that one cannot follow or obey these laws in a literal sense. Nes yra ir dvasinė, ir tiesioginė prasmė. Pasirink, kurios laikysies. Because there are two ways of this law, the literal one and the spiritual one, and you can select which one will you obey. Gerai, sulaikyk fizinės tos pažodinės prasmės. And if you select the literal, the physical one, tai būsi apvalytas nuo savo kaltės. Then you will be cleansed of your sin. Bet šito nepadarysi. But you will not be able to do so. Už tai sako, nebūkit kietasprandžiai, nebūkit akli, nebūkit kietaširdžiai. And here it was said to do not be stiff-necked, to not be stiff. Ir pastoviai kartoja, kodėl jūs tokie akli ir kvaili. And it always constantly repeated, why are you so stupid and blind? Eikit į dvasinę prasmę, jūs jos sėkmingai įsilaikysit. It's clearly given that it just go to the spiritual sense and you will easily obey it. Jūs pradėsite tobulėti. It will be easier to follow that spiritual sense and you will start to improve, to advance. Bet dėja ne. But it is not the case. Dar labiau škėtėja, dar labiau kanonizavo tą ritualą. They grew even more stiff-necked. They even canonized the ritual. Ir taip kaip voverė pasaka be galo sukasi ten rate. And they are like a hamster in their hamster wheel, constantly spinning. Tai va, štai kodėl nereikia laikytis visų šitų mums bent jau Mozės įstatymų. And so this is why we do not need to follow the laws of Moses. Nes jie yra skirti kaip bausmė apsivalyti. Because they're given as a punishment for the Jews to cleanse themselves. Pats Dievas nenori jų, jam nereikia šitų švenčių visų ir dalykų. God himself does not need those feasts and such things. Paskaitykime Izaiją 1 skyrius nuo 11 iki 15 eilutės dar kartą. Let's read Isaiah 1 nuo 11 iki 15. 11:15. Ką man daugybė jūsų aukų, sako viešpats. Man jau užtenka jūsų avinų deginamųjų aukų ir penimų gyvulių aukų. Aš nemėgstu jaučių, avių ir ožių kraujo. Kas reikalauja iš jūsų viso to, kai ateinat pasirodyti man ir mindot mano kiemus? Neaukokit man tuščių aukų. Smilkalai man yra pasibjaurėjimas. Aš negaliu pakęsti jauno mėnulio, sabatų ir kitų švenčių. Pakęsti negaliu, sako, švenčių. Negi jūsų iškilmingi susirinkimai yra nedorybė. Jūsų jauno mėnulio kitų iškilmingų mano siela nekenčia. Jos mane slegia ir aš pavargau nuo jų. The multitude of your sacrifices, what are they to me, says the Lord? I have more than enough of burnt offerings of rams and the fat of fattened animals. I have no pleasure in the blood of bulls and lambs and goats.
when you come to appear before me, who has asked this of you, this trampling of my courts? Stop bringing meaningless offerings. Your incense is detestable to me, new moons, Sabbaths, and convocations. I cannot bear your evil assemblies. Your new moon festivals and your appointed feasts my soul hates. They have become a burden to me. I am weary of bearing them. Nebereikia Dievui šito dalyko. God does not need such things. Čia jis įdavė dvasinę prasme, bet reikia patiems susiprasti. God gave the spiritual sense, but they need to understand, the people need to understand that fact themselves. Tobulint savo sielos pažinimą. To improve their soul's capabilities of knowledge. Ir pamatysi, ko reikia Dievui. And then when you gain enough knowledge, you can finally see what God really needs. Gilinkis į dvasinę ir labai greitai apsivalysi ir įvykdysi tą įstatymą. And if you delve deeper into the spiritual sense of the texts, you will easily cleanse yourself. Nes dvasinė prasme labai paprastai. Faktiškai įsiugdai 7 dorybės savyje. And the spiritual sense is very rather easy, because you need to follow the 7 virtues. Ir nugali 7 ydas, kurios yra mumyse. And then you beat those 7 vices. You win over those 7 vices. O kai nėra tų ydų, nebedarysim tų nuodėmių. And when there are no more vices, we will not commit any sins then. Nes jos ir yra tų nuodėmių priežastis. Because those vices are the reason for the sins. Žmogus nusideda todėl, kad jis turi 7 ydas savy. A person sins because they have those 7 vices. Štai kur esmė. And here's the essence. Tik tiek. Only this. O visi tie gausūs įstatymai. And all of those multitudes of laws. Yra apie vieną ar tą patį kalbą, apie tas 7 ydas ir 7 dorybės. They all talk about the same 7 vices. Nieko daugiau. Nothing more. Gana paprasta. Yes, it's rather simple. Na, supras paprasta, padaryti šiek tiek sunkiau. To understand these things, it is simple, but to then beat those vices, to overcome those vices is harder. Bet įmanoma pasiekima. But it is possible and doable. Tuo tarpu pažodinės prasmės nei laikytis įmanoma. Meanwhile, the literal sense, one cannot follow the literal sense and obey it. Nesulaužius. And it is not possible to not break those laws. Nei prasmės yra. And there's even no meaning in trying to obey those literal laws. Viskas panaikinta. Everything is in this the literal sense is meaningless. Tai va, kodėl nereikia lysti tas nesąmonės. And so this is the reason why it is not necessary to participate in those nonsenses. O jau pas dabartinius talmudistinius žydus. And even in contemporary Talmudists, tai ne tik biblinė kažkokia pažodinė prasme. It is not only that literal sense of the Bible. Tai iš vis sukurtas cirkas. They do not follow. It is not only that literal sense, but they have made the Talmudists made the circus. Kurio esmė kulinarija. When that's the whole tradition's essence is culinary, the kitchen, the culinary. Šitą šventę taraną valgom. In that feast we eat one thing or another. Šabatas taraną valgom. In the Sabbath we eat one thing or the other. Purimas, reikia Hamano ausų prisikepti, sausainių tokius pasiekti. And if it's Purim, then we need to bake some special cookies. Ir pastovi tas Dievo garbinimas per virškinamą traktą. And then this constant respecting of God through the worshipping of God through the stomach. Spėkit iš 3, kokia Dievo reakcija tai.
and try to guess what is God's reaction to such things. Aš neįvardinsiu, pagalvokit patys. I will not say, you can think for yourselves. Gerai, šitą temą tiek.